Šeštoji dalis. Kalbėtis su Dievu žmonių kalba. Dievas prisiartina prie kiekvieno ir kaip draugas beldžiasi į širdį. Štai aš stoviu prie durų ir beldžiu. Dėl didelio išorinio triukšmo ir daugybės minčių nelengva išgirsti švelnų jo beldimą. Kas girdi ir atveria, gauna labai didelį atlygį – asmeninę intymią draugystę su Dievu. Malda, kaip ir draugystė, išgyvenama 24 valandas per dieną. Kaip kiekvienoje draugystėje, kartais būtina likti vienumoje su draugu, kad asmeninis bendravimas, pokalbiai, klausimasis, tyla taptų intimesni. Mūsų dieviškasis draugas labai supratingas ir nuolankus. Jis nusileidžia iki mūsų lygio. Nors ir koks vargingas jautiesi, gali su juo kalbėtis. Tau nebūtina žvelgti aukštyn, nes jis yra šalia tavęs ir žvelgia į tavo akis. Jis yra tavo viduje. Jis prisitaiko prie mūsų žmogiškumo, kviesdamas mus kalbėti su juo žmogaus žodžiais, mintimis ir pojūčiais. Tai galime daryti melsdamiesi Tėvę mūsų, rožinį, ar dalyvaudami šventose mišiose, žvelgdami į tai ne kaip į pareigą, bet kaip į privilegiją. Draugystė su juo ypač skleidžiasi mąstymo maldoje. Šiuolaikiniai tyrinėtojai labai nustebo, pamatę, kad žmogaus smegenis turinčios 13 tūkstančių milijonų neuronų veikia tobulai. Kaip atsidėkoti Dievui už šią dovaną? Naudotis protu, bendraujant su juo. Vakaruose meditacija suprantama kaip mąstymas tikėjimo šviesoje, įsigilinant į Dievo slėpinius arba jo gyvenimą, veikiant šventajai dvasiai, meilingai bendraujant su Dievo draugu. Įsiterpia atmintis, kuri prisimena tiesą, žmogų ar įvykį. Tai vizualizuoja vaizduotę. Gi žmogaus prote, kuria vaizdinė. Svarstantis, apmąstantis, besigilinantis, lyginantis, bei apibendrinantis protas, tai yra intuicija, kuri suvokia akimirksniu. Valia ar širdis, atsakanti meilė. Šlovinimu, prašymu, apsisprendžia ir bando įgyvendinti praktikoje. Diskursyvinis mąstymas – tai ryški proto veikla, žmogus kupinas minčių suvokimo, efektyvi malda, kai dominuoja meilė, širdies troškimui ir valios paskatos. Malda, būdama draugystė, turi būti laisva, spontaniška. Pradedančiajam gali būti naudingos kai kurios praktinės taisyklės, lyg metodas, kurį sudaro 3 etapai. Pirmasis – pradinis etapas. Palik užsiėmimus, rūpesčius. Jei įmanoma, maldai skirk pastovų laiką. Trumpas atsipalaidavimo ar kvėpavimo pratimas padeda pasiekti vidinę tylą ir susitelkti į Dievą. Įsisąmonink Dievo buvimą ir meilę, jo troškimą bendrauti su tavimi. Šaukia šventosios dvasios, prašyk Marijos pagalbos, maldos ir užtarimo moters. Švelniai besikartojanti giesmė padeda įžengti į slėpinį. Šventoji Teresė patarė tiems, kurie kone nuolat užsiėmė proto svarstymais, būtų geriau, jei jie skirtų laiko Dievo šlovinimui ir džiaugtųsi jo gerumu. Te būna jis tuo, kuo yra, ir trokštų jo garbės ir šlovės. Antra. Meditacijos pagrindas. Dvasiai veikiant, tavo dvasia susitelkia į slėpinį. Svarstai šią tiesą, kad suprastum jos turinį ir esmę.
Svarstymo tikslas - nesuprasti tai, kas nesuprantama, bet atrasti Dievo meilę, pažadinti širdį, mylėti Dievą ir artimą. Šventoji Teresė sako, kad šis kelias būtų naudingas ir pasiektume trokštamas buveinės, dera ne tiek daug mąstyti, bet labai mylėti ir imtis to, kas labiausiai skatina meilę. Kalbantis, būtina tyla, klausytis ir kantriai laukianti širdis. Nors tavo protas neišgirsta jo balso, viešpats veikia tavo viduje, kažkas gimsta ar auga. Toks jo atsakas. Trečia. Pritaikyti gyvenime. Malda užsimezga prote, auga širdyje ir duoda vaisių kasdienėme gyvenime. Vadovaujant dvasiai, skleidžiasi vidinė darna, gyvenimas tampa sutelktas ir neša gerus vaisius. Kartais imi mąstyti, kaip Petras ant kalno, tačiau dvasia ragina tave išeiti iš savęs, veda į gilesnę artimo meilę. Skleidžiant Jėzaus ramybę ir meilę, maldos vaisius, trejopas meditacijos tikslas. Pirma, pažinti Dievo meilę mums ir į ją atsiliepti. Antra, nereikia painėtis aktoriaus ir jo vaidmens. Aktorius nuėjęs nuo scenos susitelkia į savo sekantį vaidmenį, kad gyvenimo drama būtų sėkminga. Svarbu prisiminti kiekvienos scenos vaidmenį, kurį esame pašaukti atskleisti. Esmė – sąmoningai suvokti savo tikrąją tapatybę. Nesame vaidmuo, bet aktoriai. Mums reikia gilios tylos, kad laikinai atsiribuodami nuo pasaulio triukšmo, sirenų ir mūsų pačių proto triukšmo. Prašykime Dievo atverti mūsų širdies akis, kad įsisąmonintume kitą, tikresnį ir amžinai tverinti pasaulį, atsiverinti mūsų viduje. Tai dvasios pasaulis, Dievo pasaulis. Įeiti į šį pasaulį reiškia sugrįžti prie savo būties esmės. Esame dvasinės būtybės, nemirtingos sielos. Čia slypi mūsų esmė. Čia susitelkia visas mūsų gyvenimas, mūsų energija ir džiaugsmas. Pavyzdys. Rožių aliejaus buteliukas susivienyje su savo esme atrandame begalinį didingumą, begalinę dievų galybę, esančią mumyse. Nutilę, mąstome aiškiau ir grįžtame į gyvenimo dramą su entuziazmu, teisingais motyvais, šlovindami Dievą ir darbuodamiesi artimų geroviai. Trečia. Krikščioniškosios meditacijos tikslas – sukurti mumyse Kristaus mąstymą. Suaugęs Jėzus gyveno išrinktoje Dievo tautoje. Šios tautos religinis idealas toks – būkite šventi. Nes aš viešpat jūsų Dievas esu šventas. Izraelyje buvo įvairių skirtingai šventumo ieškojusių grupių. Kunigai ir levitai šventumo ieškojo ritualinės apsivalymas ir aukodami aukas. Netgi paklausus, koks yra pirmasis įsakymas, kai kurie iš jų atsakydavo aukoti aukas. Fariziejai šventumą suprato kaip gerą torą, išganimą bei įstatymų ir tradicijų laikymasi. Gausiai susibūrė vienuoliai, esenai, laikėsi ritualinės švaros, rengėsi baltais drabužiais, atsiribodami nuo visko, kas nešvaru. Jonas Krikštytojas kvietė į atgailą, krikštydamas vandeniu Jordane,
kupinas dvasios, Jėzus skelbė gerąją Dievo naujieną. Atėjo metas. Dievo karalystė čia pat. Atsiverskite ir tikėkite Evangeliją. Buena nueva, neįtikėtinai gera, visada nauja. Norint ją priimti, reikia atsiversti, metanoja, radikaliai pakeisti mąstymą, visiškai naujai žvelgti į dalykus. Jėzus laužo visas ankstesnes schemas. Visos Izraelio grupės laikė save ypatingomis. Mes, Dievo tauta, likusi žmonijos dalis, ne. Kartais Jėzus, kaip sektina pavyzdį, mini samariečius. Jėzus gerbė aukos liturgiją ir joje dalyvauja, tačiau tvirtina, jog šventumas glūdi ne liturgijoje. Dievas viešpatauja ne todėl, kad aukojama auka. Dievo karalystė yra tarp jūsų. Tikras karalystės įstatymas yra tikra meilė. Kasdienėme gyvenime ši meilė pasireiškia gailestingumu. Būkite gailestingi, kaip ir jūsų tėvas gailestingas. Tai gyvenimo įstatymas, kurio laikosi Jėzus. Visi jo stebuklai kyla iš gilios jo užuojautos žmogaus kančiai ir varganumui. Jėzus gerbė įstatymą, tačiau jam nevergauja. Jis visada aiškina įstatymą karalystės įstatymo šviesoje, gailestingumo šviesoje. Užjausdamas paliečia raupsuotai ir jie valo. Gydo šeštadieniais žmonėms einant į sinagogą. Tas, kuris masto kaip Kristus, nėra įstatymo normų taisyklių kalinys. Jis leidžiasi vedamas dvasios. O kur viešpaties dvasia, ten ir laisvė. Yra du laikmečiai išganimo istorijoje. Kas mišiose dalyvauja, todėl, kad įsakyta, lieka užstrigęs įstatymo laikotarpyje. Šventumas Jėzui nėra vien ritualinis švarumas. Jis valgo su nusidėliais. Kas sukelia pasipiktinimą? Nenusiplovęs rankų. Leidžiasi paliečiamas blogos reputacijos moterų. Žmonių neskirsto į teisiuosius ir nusidėlius. Šventumo taip pat nėra atgailoje, kaip skelbė krikštytojas. Jono mokiniai paklausė, kodėl mes ir fariziejai pasnikaujame, o tavo mokiniai nepasnikauja. Šventumas tai dalyvaujate Dievo būtyje. Vien tik tu esi šventas viso šventumo šaltinis. Dievas yra meilė. Žmogus sukurtas pagal Dievo paveikslą. Dalyvauja Dievo būtyje, meilės esmėje. O meilė, bet kokio varganumo akivaizdoje, pasireiškia kaip gailestingumas. Mums šventumas reiškia būti tuo, kuo esame. Būti autentiškais. Mąstymo malda turi padėti pažadinti šį suvokimą. Padėti suprasti, jog esame autentiški, esame šventi, tuomet, kai parodome atjautą ir gailestingumą. Atiduok savo vaizduotę dvasiai. Įsivaizduok sceną, kurioje esi draugė su Jėzumi. Pavyzdys Luko Evangelijos 10 skyrius 38 eilutė. Jėzus apsilanko Mortos namuose, tai yra tavo namuose. Žvelk, kaip jis ateina. Kaip jį priimi, stebėk, ką daro, klausyk, ką jis sako. Tai prisikėlęs garbingasis Jėzus, kupinas meilės ir galios. Kalbėk su juo, pasakyk, kaip jautiesi, kokie planai. Prašyk, kad jis pasakytų savo nuomonę ir tau padėtų. Skirk laiko tylai, ieškok atsako savo širdyje. Tavo gyvenime kas nors nutiks, tai bus jo atsakymas. Lekcija divina. Dievo žodis yra gyvas, veiksmingas, aštresnis už bet kokį dvišmenį kalaviją.
jis prasiskverbia iki sielos gelmių ir dvasios atšakos, kuris veikia jumyse tikintieji. Šaukit šventosios dvasios ir prašyk mokytojo pamokymo. Jis turi amžinojo gyvenimo žodžius. Lėtai skaityk tekstą, kaip Dievo žodis kritus tau. Perskaityk juos dar kartą. Ar kuris sakinys ką nors byloja? Būtent tau, kalbėk su viešpačiu apie tai. Leisk jam tave klausyti, tave apvalyti ir palytėti. Įsrašyk jį savo mintise, pasibrauk knygoje arba užrašyk, kad matytum, kaip Dievui padedant, taip pritaikysi savo gyvenime. Ir šiuo metu, jei rašai dienoraštį, užrašyk tai, ką supratai, taip pat savo atsakymą ar pasirežimą. Lekcija divina labai padeda skaitant Dievo žodį mažose grupėse. Tam ypač tinka Jono Evangelija ir pirmasis Jono laiškas.